Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Ketvirtadienį savaitė bėga labai staigiai, bet viskas yra tikrai labai gerai. Pradėkime šios dienos vidurą, būkime laimingi, šviesuokime daug, niekada nepasiduokime ir tiesiog liokime savo dieną. Kaip ir kiekvieną mielą dieną darome. Kėliau taip apie 15:07, taip jungiu žadintuvą. Buf, vėl užau ir taip po 7:07, puf, iššokau toksai, opa, vos nepramiegojau. Toks... Tada išlipau iš lovos, taigi viską pasidariau. Čia, dabar varu į darbą, jau pavalgiau, susitvarkęs, viskas yra labai gerai. Šiandienos planų daug nėra po darbo, todėl matysime, kaip mūsų diena išsitrios. Gal reikės užėti sesės pasiimti iš kaimo? Dar nežinia. Žodžiu, matysime. Tai va, draugai. Tai va, pietus jau. Ką šiandien dirbame, tai atvarėme, taip gana 8:12, rinkom akmenus, grėbėm prašyti, dar nepabaigėm, gal tik pusę lauko sugrėbėm, nes nu grinai, kiek daug tiek akmenų tenai, jis nėra sunku, bet vadinamai kruopštas tas nedarbas ir tas gaunasi, kad labai ilgai užtrunka. Varysime dabar iki bankas, mesime biškį pinigų, nes jį reikia nupirkti fotoaparato, kiek spėjau, kuris tenai, kai nufotkini, atspausdini nuotraukas iš karto, kažkas tokio, ten tipo radus akciją, tai paprašė, kad nupirkčiau, nu tai negi man gaila iš dalies. Sakau, ne, tipo nepirksiu vakar, nes pinigų nėra sąskaita, visi rankose. Bet sakau, reikia nori dabar iki banką, nes mes pinigų ir tada nupirkti, nes ką žinau, kažkaip negi gaila. Daugiau nekalbėjus tą pačią per tą pačią, varome daryti visus darbus ir važiuojame namo. Galime dabar varyti toliau vėl dirbti. Taip viskas taigi vyksta vlogo atžvilgiu, bet tikrai. Namai laiko pasidėjome namė, nu tai kiek čia gavosi, gal 30-40 minučių. Dar 4 valandas padirbsime ir tada jau bus 5 valandas. Vėl grįšim namo ir vėl viskas bus gerai. Vėl toliau rutuliosime savo visas dienas darbom pasiūti, kad kiek mašinos akumas jau sėsta, žinokit, ta prasme. Ir tai biškį sunkiau kūrės, bet kai šilta, tai dar nieko, bet taip jau žiūriu, taip jau... Sėsta, tai reikės. Spirnoja kumą, žodžiu, visko reikia, hardo reikia, visokių daiktų reikia, kumo reikia, žodžiu, pinigus uždirbi ir iškart išleidė, tai yra blogai. Penkias valandas. Gerai, kad spėjom bent jau darbus pasibaigti šiandien dienos. Dabar reikia ką pasidaryti, tai grįžti namo, pasiimti priekabą, užsikabinti, nuvažiuoti, paimti vamžių. Todėl reikės daryti dabar tai. Šilta diena, bet kai pranešė, kad ypač tenai buvo žiauri dušna ar kažkas tokio, tikrai taip nebuvo. Tas debesis, kurį filmavome prieš tai, tai neužėjo. Čia dabar kažkoks kitas užėjo, pakaruoklis matosi ir visio. Kažkas galvoja, kad Aivaras jį dirba ir nesportuoja. Jūs klystas. Priekinė kamera, nepasimenu, kada paskutinį kartą filmavau net. Bet nieko, pasportavom tikrai labai gerai. Dabar nusiprausime, persirinksime, tada išsamiau pakalbėsime ir toliau tęsime savo dieną. Nusiprausiau ir iškart taip gerą pasidarė. Dabar yra tais, kad tikrai nesiprausiu, visą laiką prausiuosi vakare po darbo. Gal ir geras sprendimas ir pasportuoja, viskas būna tada gerai. Galbūt ir lysime, bet tenai vadėbis labai negražus. Todėl nežinia, dar nežinia. Šiaip atvirai tikrai senai kalbėjome, tai farimtai ir kažkas tokio, todėl galime normaliai biškį pakalbėti. Tai va, dirbant tokį darbą, kokį aš dabar dirbu, tai yra toks pagalbinė vadinamas darbas. Alga tikrai nebloga. Tikrai nepersidirbi, pavyzdžiui, šiandien visą dieną rinkome akmenukus iš pievos. Buvo žodės ką veikti. Tikrai, daug nepavargome, tai yra gerai. Kodėl kai kurie sako, kad reikia daryti tai, ką tu myli, nes tada tai bus nebe darbas, tiesiog pramoga. Todėl tą frazę jau tikrai galima suprasti po tokių trumpų atrodo savaičių kelių darbų, bet vis tiek tiesiog suprasti pradėti vis apie žolinę. Šeštadienį žolinę. Čia matykime kaime, 7 val. Vakare, pradės ta šventė, 12 kažim atrodo skrepšinio varžybos ir panašiai kiti žaidimai. Jei norite, turite galimybių, galite atvaryti šeštadienį vakare 7 val. Į tą žolinę šventę, galite biškį anksčiau, nesvarbu, tenai aš būsiu, galėsime susitikti, pakalbėti, čia tiesiog toks kaip ir kvietimas visiems, kas gali, kas turi sportą, galite tiesiog sužiūrėti, mane susirasit, tikrai, galėsime pakalbėti, pasibūti, jūs galėsite pasilinksminti, nežinau, tiesiog pramoga tokia bus vadinama, toks alefanmitas gali būti ar kažkas tokio, nežinau, tikrai nežinau, bet jei daug atsiras, kas atvaris, bus labai nuostabu, ai net niekas neatvaris, irgi bus viskas gerai, nes tiek esam savo kaime, tai kaip gali būti blogai. Trečias dalykas, mašina tai yra Mazda, vakar epizode pačiai pabaigoj
parašiau tekstą vieną dalyką, bet dabar pasakysiu taip gražiai jums visiems. Savo Mazda, tą mašiną žinote. Galite pridėti epizodus. Parduodu šią, jei kažkuris iš jūsų susidomės, parašykite man į Facebooką tikrai. Jei viskas gerai, biškai kainą paderinsime ir galėsite pasiimti tą mašiną. Kaina pradinė 510 eurų ir galime derėtis. Tokias vienas pasakymė. Dabar biškai geriau, galime toliau tęsti savo dieną. Ir šiaip, jau gal trečią dieną ar ketvirtą dieną dėsimės vėl važiuojant su dviračiu šitą šortus. Žinai dėl ko? Todėl, kad čia yra gera kišenė. Dabar prasme, grinai, 8 valandas ir taip apsiniaukė ir kažkaip atrodo, kad labai jau vėlo, tai man nepatinka. Na tai va, biškai gal pakeisime epizodo prasme. Tai yra tai, kad važiuojame vėl su dviračiu, žiūrėsime padangas sprogs ar ne. Pagal idėją ir pagal visus planus turėtų sprogti šiaip, manau. Bet nepasiėmė atsarginio nieko, todėl... Važinėjom biškį dviračiais, čia ant tušė, galvojom susitiksim kažką pažaisti, fulės, nebuvo. Galvojom, ką čia susitiksim kažką prie Azijų pažaisti, irgi tušė, nieko absoliučiai nebuvo. Nors, apsme, sausa gera viskas, bet ne. Gal greičiau prašymas, kad jei kažkas žino, ar esate patys tie, kurie gamina kokius lipdukus ar maikis ar kažką tokio, prašau su manim susisiekit, nes yra idėja, pinigų irgi visko yra, galima tiesiog viskas staigiai daryti ir tiesiog normaliai viskas kursime, nes planas jau yra, tiesiog reikia, kad kažkas, kas gamina taip normaliai, galėtų viską padaryti. Targyvas, viskas gerai. Taip ir viskas, tikrai toks biški trumpesnis, toks labiau naujinimo epizodas, labiau pasikalbėjimo ir visokios informacijos pertikimo. Būtent mums tokio tiesiog reikėjo šiandien būtinai dėl to, kad reikėjo tiesiog viską išsakyti, pakalbėti taip normaliai, kad tiesiog, nu, žinotumėt kaip kas yra, ko man reikia iš jūsų ir ko jums reikia iš manęs ir panašiai. Viską tiesiog išsakėme, dabar žymiai geriau. Fuchs sutikla manęs nepriėmė, kadangi ten dalyvavo virš 160 žmonių, o vietų tik 70, sako, sorry. Nieko neišėjus, tai va, manęs nepaėmė Fuchs stovyklą. Tai vykdėme tą Fuchs užduotį, kurias man prašė, ten panašiai viską, jau gaučiu papulsiu, viskas bus ofigenai. Jo, tai va, nepriėmė, tai iš dalies biški lievui, bet nu, nepriėmė, tai nepriėmė. Tikrai nieko nesureikšminam, viskas yra labai gerai, tiesiog judame toliau. Šiandien, kai dirbau, jei atvirai kalbant, kai dirbau, atėjo idėja filmuoti klipą. Apie eikit vartas ir panašiai tais dalykais susijau, tikrai labai neblogai idėja tokia. Kaip ir traileris antrai dalį ir panašiai kažkas tokio žodžio tikrai yra planas, taip pas mane galvojau. Tai yra jau labai gerai, galbūt greitų metų ir nufilmuosime, tik dabar reikia tą visą idėją išvystyti labai nuostabiai, tada bus tobulas video čiui. Nežinau, tiesiog tikrai, šiandien praleidimo laiko su Aurimu tikrai labai gerai, dabar kalbėdami biškį tempiam, kad būtų 10 minučių, bet nebetempiant, ačiū kad žiūrėjote, iki. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks, ojojoj, vas lempas nenumečiau. Tikrai jis yra toks, negaliu. Tobula. Tai va, draugai. Komentuokite, rašykite, galbūt matos įdomėti ar kažkas tokio, tikrai. Daugumo žmonių atžvilgių nemanau, kad šis epizodas jums patiko, bet tie, kurie mane šiandien žiūri, tiesiog patinka kartais, kai viską žinote į priekį ir panašiai, tikrai manau, tiko tokios naujienos ir tokie atnaujinimai, todėl viskas yra labai gerai. Iki, draugai.